labai gerai. Gerai, kai mūsų sveikti ant kaklo? Eik, savo, koks geras jausmas. Noriu visiems padėkoti šitą visą gerą jausmą draugam už tokį pasirengimą. Noriu pasakyti savo mažytį, kad labai tave myliu ir laukiu mūsų vestuvių. Ir visiems svečiam noriu labai padėkoti. Ačiū. Ačiū padarėm. Super. Gerai? Tikrai. Dažniau dabar tai galėsim padaryti.